Mėlėjai, prateskime mūsų tradiciją pasitikti sakralinės metų šventės Lietuvos Respublikos prezidentūroje kartu. Kviečiame visus bendrapiliečius ir tautiečius, mylinčius mūsų tėvynę Lietuvą ir artimą savo, prasmingai pasitikti metų virsmą ir vėl savo asmeninę kūrybą, papuošti simbolinį Lietuvos ir tautos vienybės medį. Dėkoju visiems, kurie siekia pakylėti savo sielas iki dvasios ir buvo pilni įkvėpimo kartu su mūsų visų kurtais paukšteliais skraidinti artimojo meilės žinutės į aplinkinių širdis prieš dvejus metus. Dėkoju tiems, kurie prieš metus stiprino šeimininį ryšį, kurie šiltus, jaukius namelius puoselėjo artimojo meilės ir visuomeninės bendrystės stiprybę. Šiemet, kai laukdami šventų kalėdų visi įgauname ypatingų galių sustiprinti žmogiškuosius ryšius, kviečiame dar kartą pakylėti mūsų visų bendruomeninę dvasę, sukurti bendrus gėrio, grožio ir gerumo sparnus taikos vilčiai ir šviesiai mūsų tėvinės ateičiai neramiame destrukcijos ir dehumanizacijos laužomame šių dienų pasaulyje. Pasitikime naujuosius 2024 metus tvarios meilės banga. Papuoškime kalėdinę eglę taikaus ir išmintingo pasaulio viziją. Sutelkime bendruomeninės valios ir galios sparnus mūsų visų namuose, Lietuvos Respublikos prezidentūroje. Suteikime visų geros valios žmonių vilčiai, tvirtus ir tvarius, stiprios, nepalaužiamos dvasios sparnus ant valstybės vienybės medžio. Te angelo sparnai atkeliavę iš visų Lietuvos kampelių, iš pasaulio lietuvių bendruomenių įvairiose žemynuose, nuo pajūrio kopų iki sostinės kalvų, nuo tolimiausių sodybų visose Lietuvos rajonuose ir regionuose, iš didmiesčių, miestelių, sukuria tą nepakartojamą, įkvepiantį stebuklingą ryštą mūsų visų bendram, kūrybingam gyvenimo skrydžiui į ateitį. Labai diena, aš esu Daiva. Šiandien jums padėsiu pagaminti šituos švelnius, minkštus, angeliškus sparnelius. Pirmiausia, užsimezgam mazgelį, kad nepabėgtų mūsų siūlas. Ir nuo viršaus, 4 mm atstumu nuo krašto, tiesiog paprastais dygsneliais dygsniuojam. Nuo šito kampelio pradygsniuojam tiesią liniją, kad imituot plunksnelę. Pradygsniuojam ir atgal sugrįžtam. Ir dabar pro šitą tarpelį reikės užpildyti vieną sparnelį ir kitą sparnelį. Imam to sniegelio ir bandom užpildyti. Kad sparneliai pakiptų ant eglės, juos reikės pakabinti. Centre užsitvirtinam siūlą ir iš to siūlo padarysim 10 cm kilputę. Imam tuos likusius mažus sparniukus ir per vidurį tiesiog pritvirtinam prie tų didelių sparnų. Sparnelius kaip ir pabaigėm, belieko juos gražiai papuošti. Puošim plunksnelėm ir karoliukais. Darbas baigtas, džiaugsmas dirbti kartu, džiaugsmas kurti kartu, manau, džiaugsmas ir skristi kartu. Patirkime kalėdinio laukimo džiugesį kartu. Tegu balti sparnai simbolizuoja mūsų kūrybos galę, nenugalimą meilės jėgą, laisvės ir taikos siekį, optimizmą bei mūsų žmonių vienybę. Ryštą ir gebėjimą įveikti didžiausius iššūkius, skriejant link bendros svajonės. Kurkime prasmingą gyvenimą ir bendrą šviesę ateitį drauge.